Kada, kai aš pradėjau dirbti tokioje kompanijoje M1, mano dabar jau šviesos atminimo M1 grupės savininkas Hubertas Brūšnys ir mano tuometinis bosas, kai darė atranką ir kai rinkosi mane į poziciją vadovaujančią, klausė, tu su kuo dirbsi? Su vadovu ar su pavaldiniais? Ir tada aš nesupratau šito klausimo, iš tikrųjų, ką tai reiškia su vadovu. Aš jam tada pasakiau, aš dirbsiu su pavaldiniais, bet atskaitingas būsiu vadovui. Tai tas jam žiūrė patiko. Nu, tai labai jau ten gerai visaip kaip. Ir aš dabar galvoju, kad aš girstu šitą klausimą. Aš galvoju, kad labai dažnai bus taip, kad vadovų, valdžios nurodymai atrodys visiems, nu, sakykim, kabutėse žemiau esantiems, kaip nesąmonė, kaip bilekoks sumanimas, kaip durnas tikslas ir panašiai. Ir tas tarpinkalės vadovo tada funkcija gaunasi tokia, kad jisai tarsi tarpų ir priekalo, bet labai dažnai jis pats savai tą poziciją pastato. Nes jis nori būti fainas savo darbuotojams ir to pačiu metu nenori konfliktų su savo vadovu. Ir jis iš tikrųjų, ką jis daro, jis saugo save. Jis negalvoja apie organizacijos rezultatus. Jeigu vadovas galvoja apie rezultatus, apie tikslus, kuriuos turi pasiekti, tai jisai bandys suprasti, bandys nupirkti tuos tikslus, kuriuos formuluoja valdžia, bandys juos per save perleisti tam, kad ne tik tai galėtų iškomunikuoti savo pavaldiniams, bet ir tam, kad galėtų juos įtraukti tos pavaldinius į tų tikslų realizavimą. Kitaip sakant, jis turi padaryti tai, kas vadinasi buy in to sell out. Tai yra vat, nupirkti arba įpirkti tam, kad galėtum parduoti. Ir va čia tas toksai momentas, kada tu galvoji vėlgi apie tą patį rezultatą organizacijos, o ne apie savo širdasopį arba galvasopį kaip vadovo, tada šitą dilemą iš principo yra niekinė. Tada tu tiesiog, reiškia, supranti, kad tavo darbas yra padėti savo žmonėm pasiekti tikslus, kuriuos formuluoja valdžia. Jeigu valdžia formuluoja durnus tikslus, tai aš kažką turiu daryti su tais tikslais ir su ta valdžia, kuri formuluoja. O ne daryti taip, kaip daro labai dažnai vadovai, tai yra ateina pas savo žmonės, pas savo pavaldinius, sako, nu, ten tie durneliai prigalvojo. Ir kas atsitinka tokioje situacijoje, aš kaip vadovas prarandu savo autoritetą žmonių atžvilgiu, pas žmonės žmonių kise, ir tikslai būna nepasiekiami. O jeigu aš, reiškia, turiu diskusiją su savo valdžia, provokuoju, reikalauju iš valdžios, kad valdžia man padėtų tuos tikslus realizuoti, tai gaunasi taip, kad aš esu partneriškam santykėje su valdžia ir lygiai taip pat esu partneriškam santykėje su savo pavaldiniais. O tai yra įmanoma tik tuo atveju, jeigu man realiai rūpi rezultatas, o ne, dar kartą pasikartosiu, reiškia, mano psichologinė savijauta. Dėl to taip ir gaunasi, kad iš esmės dirbti reikia ir su vienais, ir su kitais. Ir nėra pasirinkimo šitoje vietoje. Nes tu iš principo ir vieni, ir kiti, ir tu atėjai iš tą organizaciją tam, kad būtų sukurta vertė. Ir, o ne tam, kad jums visiems čia būtų faina būti. Tai manau, kad jeigu toksai yra požiūris, tasai iš principo labai sėkmingai leidžia tvarkingai atlikti savo pareigą ir nesijausti baisiai skriaudžiančiam ir skriaudžiamam. Bet čia yra plati tema, čia galima būtų dar vieną padaryti iš to topiko, bet mes jo nedarysim, aš tai suprantu.